Rio lūšnynuose klesti nusikaltėlių gaujos ir korumpuoti farai. Jie bijo vienintelio priešo – elitinio būrio, kuriame nėra vietos verksniams ir reketininkams. Artėjant popiežiaus vizitui, kapitonas Nascimento privalo išvalyti teritoriją ir tuo pačiu metu apsispręsti, kuriam iš būrio vyrų ateityje perleisti savo pareigas. Didžiulio atgarsio visame pasaulyje sulaukusi auksiniu Berlyno kino festivalio lokiu apdovanota brazilų kriminalinė drama Elitinis būrys. Šeštadienį 9 vakaro per Baltikum auksinį.